Negaliu patikėti. Supermarketės. Pilna stygų. Perfect. Gerai skamba, liuks. Varom pavalgyti. Užsukau dar į kitą parduotuvę. Ir čionais nusipirksiu mėsos ir kiaušinių. Nes jau nebeturiu namie. Vištienos krūtinėlė kilogramas 58 tūkstančiai. Tai yra beveik 4 eurai. Kiaušiniai tai totali kaip Lietuvoj. Realiai euras 20. Už pakuotę, už 10 kiaušinių. Tai ant šitų dalykų kažkaip nepritaupysi. Šiandien bananų yra 1, 2, 3, 4 rūšys. Euras 10. Realiai euras. Šitie mažiukai brangesni. Čia euras link pusantro euro. Kas dar smagu, kad čia yra platus pasirinkimas vaisių. Mes Lietuvoje, pavyzdžiui, neturim dragon fruit, drakono vaisius. Nėra toks labai skanus, bet įdomus skonis. Nu, visokių čia vaisių. Kas galvau, kad avokadai bus pigus, bet pasirodo nelabai. Čianais yra 100 gramų, nepamirškit. Čianais baly viskas skaičiuojama 100 gramų, ne kilogramo kaina. Tai 100 gramų yra realiai 50 tūkstančių, truputį virš 3 eurų. Čianais pigu sausainiai, saldumynai. Pavyzdžiui, Oreo. 50 euro centų. Maždaug, grubiai. Daug paprastų sausainių gali, va, kaip krekeriai, pasimti už čia iš viso. 20-30 centų, 40 centų. Pigų sausainių, galima pigiau tikrai rasti. Kola, spraitas, buteliukai 0,5 po 35 euro centus. Tai tas žiauriai nustebino. Aš pusantro litro spraitą nusipirkau už 80 euro centų. Tai, o sultis visos kitos tai žymiai brangesnės. Tai žalies taip ir turėtų būti, kad sodos vanduo turėtų būti pigus. Pas mus Lietuvoje tas yra užkeltas. Kas dar čia nais tikrai pigu, tai yra, nežinau, sakiau, nesakiau, bet smilkalai. Tai smilkalų didžiulė pakuotė, ten 100-200 smilkalų pakuotę galima gauti už 40-60 euro centų. Tai aš jau jų prisipirkau daug ir daug kūrenu namie. Kas dar brangu, tai avižos. 3 eurai. 3 eurai už kilogramą avižų. Aš jau nekalbu už tos kažkokius naglesnius. Tai čia jau eina po 5 eurus už pakelius ir panašiai. Tai iš dalies avižas valgyti čia nais prabanga. Kas dar pigu, tai yra ryžiai. Už ryžių 5 kilogramus sumokėjo apie 3 eurus. 3-4 eurai. Nu tai man tinka. Realiai visai kelionį. 2 mėnesiams man tų ryžių užteks. Taip, kad būtų stebuklai, kad čia viskas po dolerį ar po du, tikrai taip nėra. Importiniai vaisiai, pavyzdžiui, kaip obuoliai, tai čia irgi nepigus. Irgi virš 3 eurų kažkas tokio. Yra ir pigesnių už 2,5 euro. Esu vienam iš keisčiausių kažkokio jogos apeigų, čia mane pakvietė sudalyvauti. Čia tokie visokie šamanai, jogistai ir panašiai.
labai įdomi aplinka. Tad einam apsidairyti. Join us on the dance floor. There is no escape. Today you have to participate. We come and get you. Okay? Hello everybody. Can everybody come onto the dance floor please? Come close. Get together as community and dance as community tonight. So everybody that's sitting, we want you to join in please. Joining in. I will show you how to do it. So let's start moving the hips. Let's leave everything that happened today out there, over there, right now. Let's all drop it here into the ceremony, into the dance. Bring it on. Unified field of consciousness.